rungtynės nebuvo labai mums kokybiškos, buvo labai, kaip sakant, šlikštų žaidimas, tampėmės, bet gale ištraukėm ir laimėjom. Tiesiog buvom pasiruošę gerai jų puolimui ir tiesiog gerai gynėmės. Treneris infektavo, kad nereikia žiūrėti, kad mes turim 7 taškų pranašumą. Žaidžiam 0-0 ir turim savo namų aikštelį padaryti pergalę pasiekti. Aišku, smagu pasiekti finalą. Esam praėjus metais dėja nelaimėjom, šiais metais gal pavyks laimėti. Nežinau dar, kas mūsų yra varžovas, bet tikiuosi, kad kas bus, nesvarbu, laimėsim ir pagaliau iškelsim taurę Pasvaly. Sakai, laimėsim, o ne? Laimėsim. Tikiu. Visas rungtynės, jeigu atvirai, tai įtampa buvo, nuo pat rungtynių pradžios abi komandos jautė įtampą. Tiesiog manau, kad jeigu žiūrint taip statistiškai, paprastus dalykus mes padarėm tik 10 klaidų, permėm 11 kamuolių, atkovojom puolime 15 kamuolių. Tikrai buvo nusiteikimas, neturiu žaidėjom nei vieno priekaišto, mums kišo koja metimai. Tritaškiai 24%. Ir bendras iš žaidimo 30%. Tai pagrindinė, manau, ta atkaklių rungtynių problema buvo, kad mes negalėjom pataikyti laisvių metimus. Ir Šiauliai pasinaudojo to pusantro kėlinio beveik laikė aikštės gynybą, mes niekaip negalėjom jos įveikti. Pataikėm porą tritaškių ir rungtynės įsisprendė. Gynyba gera, mes tikrai, sakau, yra akcentuojami tam tikri dalykai, kaip kamuoliai prieš Šiaulius ir klaidų kiekis. Vėlgi, tie dalykai mūsų džiugina, bet yra kur pasitemti, tikrai tai ne pikas mūsų, bet džiaugiamės pakankamai neblogą gynybą. Buvo jaučiamas susikaupimas, tai tas džiugina ir manau, kad tai yra gerai, o kažkokio tai spaudimo čia gal žaidėjų reikia klausti. Normalu, kad norim patekti į finalą, norim laimėti, dalyvauju tam, kad laimėti ir kažkokia tai ta papildoma įtampa gal ir atsiliepia metimuose, bet sakau, pagrindė geriausias dalykas, geras dalykas tai, kad netgi prie tos įtampos mes nepraradom noro kovoti, neišsigandom. Vadinkim taip, žaidėm agresyviai, dalinomės kamuliu, gerai gynėmės, tik tai negalėjom pataikyti.